BetSafe lažybos. Na, muzika tai tikrai labai svarbi, ypač prieš rungtynės, mėgstu pasiklausyti, tai dadeda savotiškas gal motivacijos, nu, užsivedu gal biškį kitaip ir dėl pačios stiliaus muzikos, tai klausosi įvairios muzikos, gal labiau linkęs link tokios klubinės, ten house, net minimalą kartais pasiklausau, bet vėlgi priklauso nuo nuotaikos. Turiu kambarioką, kuris yra prancūzas ir iš Afrikos, kuris mėgsta klausytis irgi įvairios muzikos ir kartais tenka pasiklausyti tokių keistų, bet vėlgi visiškai normaliai tai reaguoju ir yra tokias dainas, kur man tikrai patinka. Muzika daro didelę įtaką ir kai pradėsi dieną, su kokia daina galbūt ta daina įtakos tavo visą dieną, tai aš asmeniškai prieš varžybas stengiuosi klausyti kuo daugiau roko, Linkin Parkų. Drum and bass'o, kad mane užvestų, nes man geriau sekasi, kai aš esu užsivedęs, negu kada atsipalaidavęs ir tada tikrai nerodu savo geriausiai. Klausau viską, nuo pradedant lietuviškos, kartais net ir rusiško, ir nežinau, tiek nuo pop, įvairiausias iš tikrųjų muzikas klausiausi. Dušė dažniausiai, bet klausau visokios muzikos, bet ne visada klausau prieš varžybas, kartais norisi pabūti ramiai. Susikaupti, kad neklausau, o kitą kartą prieš varžybas norisi paklausyti muziką, tada įsijungi. Tai būna visai. Prieš treniruotės nebūtinai, bet į varžybas važiuojant autobusu, tai taip, klausausi, bet neturiu kažkokio ten grinai stiliaus. Tad šiaip klausausi atsipalaidavimui tą muziką, tai prieš varžybas, kaip sakau, visą laiką stengiuosi paklausyti, nusiraminti, pagalvoti. Man geriau, kad gruotų muziką, jos klausausi važiuodamas į stadioną, rūbinį, turim didelę kolonėlę, kur lekia ta muzika, nes kažkaip atsipalaiduoja ir daug apie futbolą negalvoja, taip stipriai nesikoncentruoja ir vėliau paprasčiausiai ramiau išeini aikštį ir žaidė. Mano muzika nėra ta populiari, dažniausiai rūbinėse skamba pop muzika arba kaip dabar Izraelyje žaidžiant skamba izraelietiška muzika, kurios aš tikrai neklausau. Izraelio muzika ta visai kitokia negu Europoje. Mes ten nieko ir nesuprantam ir stilius tikrai man nelabai patinka. Keletą dainų turiu, kur pasiklausau būtinai prieš rungtynes, neminėsiu pavadinimų, bet ir būna tokių dainų, kur atrandu kažką naujo. Prieš pat rungtynes mėgstu tokias agresyvesnės, kaip pasakyčiau, ir drum and bass'ą galima paklausyti, kad taip užsivesčiau vėlgi. Būna, kad ramina, būna, kad reikia užsivesti, kaip mes sakom, futbolininkai, bet šiaip dažniau tenka neklausyti prieš rungtynes, nes susikupiu, kitaip apmastau, kas vyks aikštėje ir panašiai. Po susirinkimų laukiau telefoną paruošęs, kada prijungs prie kolonėlės muziką ir turim. Bet jau ten grinai išreikštas vienas didžėjus pas mus klube. Aš nežinau, kas čia būna, aš jau metai kaip nebuvau rinktiniai, bet kažkas paleidžia tiesiog. Aš niekada savo muzikos neleidžiu, aš jaučiuosi atsakingas, kad mano daina turi tik visiems, tai aš tiesiog ausinukus. Bet mūsų rūbiniai turim daug ispanų, yra vaikinai, kurie visada leidžia dainas ir jos nėra blogos ir tinkamos. Kaip tam tinka? Jeigu tau nepatinka, yra dauguma žaidėjų, kurie, aš pavyzdžiui, varžybų dieną nemėgstu daug labai bendrauti, rūbiniai neinu ir nesišnieku su žaidėjais, nes aš žinau, ką man reikia daryti, aš tiesiog ausinukus ir darau savo ir tiesiog laukiu varžybų. Na, rinktinėje Arvidas labai reiškiasi, visada nori savo playlistą paleisti, bet sakau, sveikintina, nes nu, šitą darbą irgi reikia mokėti ir apsimti į Žalgirėje. Teko vienu metu ir man gal tokiu didžėju būti, bet dabar keičiamės kas kartą, tai vienas žmogus, tai kitas. Dabar šiuo metu liktis Arvidas, bet jam nelabai rūpi, kad gal nedaug kam patinka jo muzikos stilius, bet šiuo metu lik ir Arvidas. Arvidas Novikovas. Šiuo metu Arvidas yra mūsų didžėjus. Jo, Arvidas Novikovas. Bandė būti ir kiti, bet nelabai patiko kitiems žaidėjams. Jis pats paėmė tą kavadinėlį, pats ir leidžia tą muziką. Na, klausomės dažniausiai jo muziką. Kiekvienas turi savo mėgstamą muziką. Nu, Arvidui atrodo, kad ir visiems tas turi patikti. Nu, klausimas, nu, nieks neprieštarauja ir tiek.